Sveiki, aš Darius Ražauskas ir turim klausimą, ar gerai būti kairiarankiu? Atsakymas taip. Yra labai įdomus moksliniai tyrimai atlikti Norozijan 2003 metais, kurie parodo, kad kairiarankiai studentai visus dalykus dėstomus universitetuose mokosi geriau. Tai reiškia, tiek meno dalykai, tiek tikslieji dalykai kairiarankiams sekasi geriau. Taip pat didelė dalis pasaulio garsiausių mokslininkų ir menininkų, tokių kaip Michelangelas, Leonardo da Vinci, Picasso, jie irgi buvo kairiarankiai. Todėl jeigu jūs esat kairiarankis, nenusiminkit, kairiarankiu būt gerai. Ačiū už klausimą ir jeigu jums patiko atsakymas, pasidalinkit jį ir paspauskit patinka. Iki kitų susitikimų.